Wall spin – vienas lengvesnių parkūro triukų, kuris yra atliekamas nuo sienos. Pirmas žingsnis – rankų padėtis. Jeigu esate dešinerankis, kairė ranka visados bus atraminė ir liks ant sienos. Dešinė jūs apsuks. Antras žingsnis – priėjimas. Tinkamas atsišokimas yra nuo abiejų kojų. Toks atsišokimas triuko nepadės išmokti geriau. Pirmus bandymus galime bandyti viena ranka atsirėmus ant žemės, kita ant sienos arba kliūties. Galime šį triuką mokytis ir su draugo pagalba. Parodome, kaip uždėti rankas, kad draugui pavyktų išmokti. Linkime kantrybės ir sėkmės besimokant šį triuką.